Jo, žinojau, kad jeigu leisim jiems šiek tiek pabėgti, ypač pas juos, jų arenoje bus tikrai labai sunku sugrįžti ir bandyti laimėti varžybas, taip kad reikėjo bandyti vienam ar kitam žaidėjui imtis iniciatyvos tam, kad, kad išlaikyti tą žaidimo lygų. Mums visą laiką ta tokia bėda išvykoje yra, kad kažkodėl nepataikom, galbūt nesavi lankai, bet kaip pasakyti, svarbu, kad tritaškių nepataikymų svarbu, kad kitus dalykus gerai darėm. Apsigynėm, kai reikėjo, ypač ketvirtam kelinį atkarpą, labai gerai gynėmės ir sumažinom klaidų kiekį pačiam gale, taip, kad tikrai smagu, kad suradom, kaip laimėti. Pats rungtynių galas, sėkmė lydėjo, taip turėjo būti? Ne, tai iš tikrųjų dar net ir vos neprisižaidėm, nes tą tritaškį aš pat prasileidau kaip ir per Makabį, taip ir dabar. Taip, kad, kaip pasakyti, reikėjo, ta paskutinė, prieš paskutinę mūsų ataka buvo tokia kaip ir nupaišyta, taip ir turėjo būti ir kai aš įsiveržiau, Paulius labai gerai nuskaitė tą žaidimą ir būtent atsitraukė į laisvą poziciją, turėjau gerą pasą jam ir ledinę rankelę, kaip sakant, užtikrintai įmetė tą metimą ir po to puikiai apsigynėm, taip kad smagu, kad ištraukėm. Vytautas Mikaitis specialiai tinklalapiui Basket News LT iš Gdynės.